Taip, prieš akis turime Visual Studio atidarytą ir sukursime dabar grafinės programos projektą. Taip, čia kaip atsimenat buvo tekstinio lango projektas, o čia bus mūsų grafinė programa. Reikia parinkti jai pavadinimą. Tarkim, bus mano programa. Taip, ir OK. Sukūrė mums Windows Forms Application projektą. Matom, turime vieną paprastą langą. Galim pabandyti, kaip programa veiks. Sako, buvo klaidų. Nors ar nelabai jų turėtų būti. Einam ieškoti, o kas keisčiausia, visgi projektą paleido. Na, dabar ta programa tai va, gali daryti tik taip ir išsijungti. Ir truputį pažiūrim, iš kur tos klaidos atsirado. Jeigu, taip, galima View, Error List. Taip, čia tokia klaida, kuri kartais pasitaiko, jeigu ankstesnė programa nebuvo išjungta. Nežinau, ar man tai buvo susiję, bet kuriuo atveju galima pabandyti taip. Dešinį klavišą paspaudžiam ant projekto pavadinimo ir liepiam Build padaryti. Dabar jau sako, viskas gerai. One succeeded. Nulis failed. Tai dabar jau neturėtų skūstis. Va, dabar atsirado ta programėlė sėkmingai. Ir, kad nebūtų nuobodu, mes galim įdėti mygtuką kažkur. Čia yra mūsų... Taip, kartais būna paslėpti. Toolboxai. Reiškia, toolboxas tai yra... sąrašas galimų elementų. Grafiniai programoje, kur čia yra button, va, button, paspaudžiam ir galim pasidėti čia kur nors. Pagal nutylėjimą, tas button gauna kažkokį pavadinimą, bet yra du dalykai. Yra tekstas, kuris matosi ant mygtuko. Tai tekstą mes galim visada pakeisti, oi. Taip. Ir dar yra pavadinimas, kuris bus naudojamas programoje. Nu, mes ir paliksim dabar button 1. Ir yra, galim įdėti tiesiog užrašą, kurį galima irgi bus kažkaip tai programos metu keisti. Label 1 yra tekst savybė, kuri parodo, kas ant jos užrašyta. Galim parašyti kol kas labas. Taip. Ir ta mūsų label turi, reiškia, pavadinimą programoje label 1. O jos užrašas dabar yra labas. Paspaudžiam tą mygtuką du kartus ir mums atsidaro programos langas, kuriame galim programuoti. Jame taip pat galim pasižvalgyti, kas buvo anksčiau. O čia buvo tokie paprasti dalykai. Buvo sukurtas mygtukas, pasako, buvo sukurta ta vadinama etiketė teksto išvedimui ir tam mygtukui šiokios tokios savybės priskirtos. Čia tos savybės išvardinamos. Vis, tas prasakymas vis, tai kalba apie pačią formą. Reiškia, tas programos langas vadinamas forma ir joje yra visokie elementai. Tai va, sako, vis yra forma. Nei nurodo, kad tas toks rodiklytas užrašas reiškia, kad tos formos kažkokia savybė, kažkoks elementas pasiekiamas. O pavyzdžiui, čia pasakoma, kad tos formos, to mygtuko vieta nustatoma štai taip. Nu, iš tikrųjų, čia ilgas pavadinimas, bet esmė yra skaičiuose, jie nurodo koordinates to mygtuko. Taip pat ir pavadinimas čia nurodomas. Ir panašiai su labeliu. Ir mums paskui galim padaryti tokį užrašą. Label 1. Po teisybei to vis. Nebūtina rašinėti ir be to veikia. Tačiau kartais galbūt jis būtinas. Label 1 tekst. Pakeičiam tekstą. Lygu viso gero.
Taip. Ir pažiūrim, ar veiks. Na, pabandom paleisti. Subildinam. Taip. Va, programa čia. Kol kas rašo labas. Paspausk mane, paspaudžiam. Viso gero. Tai štai, mūsų tokia puiki programa. Ir ką dar su ją galima padaryti? Padaryt galima klaidą. Nu, pabandom padaryt klaidą. Įsivaizduokit, mes neparašėm, kad tą viso gero priskirtų labelio teksto savybei. O tiesiog visam labeliui norim priskirti užrašą viso gero. Nu ir pažiūrim, kas gausis. Per naują programą subildina ir pasako. VW build errors. Ar norite paleisti anksčiau sėkmingai subildintą programą? Mums to nereikia, nes anksčiau programa veikė, bet jinai buvo kitokia. Dabar mes kažką pakeitėm. Sakom, programos paleisti nenorim. Norim surasti klaidas. Klaidų sąrašą dabar galim čia matyti. Paspaudžiau kažkaip gudriai, kad nušoko. Tai, kaip čia dabar taip. Taip. Taip, skundžiasi maždaug, negaliu konvertinti iš simbolių, iš teksto, į patį labelį. Nežiu, mes pražiopsojom, kad norim tą tekstą priskirti jo tekst savybei, dėl to jis mums ir čia nusikeikė. Dabar mes ištaisim ir turbūt jau veiks. Va, jau dabar vėl gerai veikia. Tai tiek tam kartui. Viso gero. Ot ir ne viso gero. Dar parodysiu, kaip pridėti ir kitą svarbų elementą, pavyzdžiui, textboxą, kuris dažnai praverčia. Textboxas čia. Ir dabar tas textboxas irgi turi visokiausių savybių. Taip, čia galima kaip nors gudriai. O, dabar textboxą. Čia mes savybės plačiai matome. Jis irgi turi pavadinimą. Čia visokas koordinatės. Ir turi, aišku, savo teksto savybę, kurią galima įrašyti pačiam naudotojui. Bet kol kas mes padarysim paprastai. Ta pačia labelio, ta pačia teksto, kur priskiriam labeliui. Šį kartą priskirsim ir mūsų naujajam textbox elementui. Textbox tekstas bus koks nors kitoks. Čia bus viso, o čia bus gero. Na, ir paleidžiam. Vis nušoka kažkur toli. Taip, paspausk mane. Viso gero. Štai taip, labai paprastai. Ir galim uždaryti. Dar labai svarbu suprasti, kam naudojama šitas rodiklytės užrašas. Jis reiškia, kad mes štai kažkurio elemento norim pasiekti kažkurią savybę, o tų savybių jis turi daug. Na, pavyzdžiui, paimkim labelį. Čia tų savybių jam privardinta visokiausia. Tai ir jo vieta, ir jo, pavyzdžiui, kažkur yra šrifto nustatymai, pavyzdžiui, spalva gali būti ne juoda, o kokia nori. Nu va, kažkokia melsva. Gali būti teksto dydis koks nors, nu ką, 20 gal. O. Ir visas tas savybės mes galime keisti. Štai čia dabar label 1, jis turėjo... Taip, čia mes galim pamažinti. Button label. Nu va, čia atsirado tikslesni nustatymai. Mes padariau šriftą 20. Atsirado spalva for a color tokia. Jeigu mes, pavyzdžiui, tai ištrintume, vėl... O, vėl dingtų tie nustatymai. Taigi, paspaudimo metu mes padarysim dar vieną šposą. Viena iš savybių yra... Taip, tai jūs pamatysim, kur čia yra. Visible. Tai yra, ar
elementas matomas ar ne. Spaudžiam du kartus, nušoka į tą vietą, kur kažkas jau parašyta. Ir mes šiam savo mygtukui button vienas savybė jo visible priskiriam false reikšmę. Tai jis turėtų po paspaudimo dingti iš vaizdo. Pabandom. Taip. Paspausk mane. Pukšt. Gero. Atsirado. Mygtukas dingo. O viso kažkaip irgi dingo. Einam pasiaiškinti. Turbūt aš buvau čia įjungęs, kad labelis jau iš anksto buvo nematomas. Ta aš pašalinsiu. Per naują. Paleisiu. Taip. Pasikeis užrašai, o mygtukas dings. Hop. Viskas, viso gero.